Oh, bro!
Padėkit, prašau, kas nors. Pagelbėkit man. Prašau. Veidai svetimi, balsai negirdėti. Baugu man daras arti taip stovėti. O kas šis tamsia plaukis? Jo rūbas, jo baltas rūbas, lygiai toks kaip tu, kur broli mano šaltą kraužkį nužudė.
kad žinočiau, kas jį buvo, kaip atskrito. Į proto vaisius ar sielos vaizdinys, svajonių pagimdytas. O gal to nėra iš viso, gal jinai apgaulė, atžengusi su likimu tik pražudyt manęs. Ar tu žinai, kad už platybių horizonto yra šalis, kur saulė šypsos danguje? Jei bloga kas nutiks, tai tik nenori lietai, kaip viskas čia pilnai. Čia teves išminėjai virš galvos, čia kliaupelyje nuolatos. Ar tu regėjusi tą šalį, ten kiti kalnai, ir gaušiai ten kiti, šešėliai skaidresni. Tai dabar tuščia garbė, dėlių turtų patys ir lobis mažas, išvyk į tą kraštą su manim. Norėčiau pasakyti tau kur kas daugiau ir apie mus. Mes visimės traukinių, orlaivis švilpsime, švilpsime vėjams ant sprando. Gyvenimas mūsų, amžinas viesulas, pašėjęs elektros likimas. Nuo kranto į krantą mes tiltus nutiesime, judėjimas mūsų likimas. Ateis pasižiūrėti
gražus kaip mėnulis, tu ir aš. Rojaus paukščiai pritrinko pavyto. Rojaus išgirda, kaip juokiamės laimingi, tu ir aš. Thank you.
tau jau kažko neužtenka, lyg svetimas eitų į paliktus namus, dalintis ir džiaugtis visko, kas tik tau buvo skirta. Thank you.
gyventi žmogui ant svietų. Sur tik vargas ir nelaimės vienos. Mano lydimo skaudaus ir kietų. Turi šimą kartu gražiausios dienos. Lapus ir nevės nuo medžių dar net taip žiauriai blaškai šoną. Kaip daužo skausmas užės. Kad žmogus savo vietos rasti negali. Lopšinas verkia. Saulį išvydė verkiame, meilės pačius pažinę. Nuo keletą saus nuklydė verkiame. Karstą savo prisiminę verkiame. Veltui atgręžęs akis, tarp atminimų ieškai ramumo. Nieks negali nuraminti tavęs. Išmatot širdies gilumo. O Dieve didis ir Dieve brangus, pastiprink žmogus silpną ir menką. Taip sutvarkyta, kad vien tik begalinio dangaus jo noras užtenka. Thank you.
jūrlingavo pavasaris, žibuoklėmis žvelgė plačiaisiais plaukais. Dienelės svaigino saulėtais žvelgimais, o nemigos naktys žvaigždėtais sapnais. Žolėlį, berželį patekit, tatai Marijai, indus sutvarkyti. Drebulėlė, vakarienę savo tu užbaik. Uosalį patek, tatai indus sutvarkyti. Uosi, patek. Thank you.
Raudona per daug išraiškinga. Rinks baltą. Rinks baltą. Oh,
ir pagalvoju, štai ji, tikrų tikriausia laimė. Nejau tu nesijauti taip pat. Vis tik nerimstantis ir pilkas mano ilgės aš buvo, su juo išpjaučiau vaismedžių sodas, kuriuose man noriu grįžti namo. O širdyje manai išvedžioju, negaliu bijo nedaliu. Ir tu čia painiojas pagoriam, kontraktai tu.
žmonės gyvena, baisus ir pikti. Žudys jie mane, žusi tu pati. Bet juk aš viena iš jų. Išini tu, vėjama dalios, bet ar besurasi kelią atgalios. Myliu tave, tėveli. Ko man nieko nesakėj. Oi, brangusis, juk minėjau, gal tiesiog užmiršai. Vakar skambino mums sūnus ir žadėjo šiandien mudu aplankyti. Fuck.
metų patrakai. Ir matėm, kaip rinko berželiai, kaip tiesės jai lygus laukai. Per pievas, per tamsų pušiną, ji bėgo plaukais palaidais. Negrįžčiau niekada, ir mes nūnai klemtamės baisiai, kam jos nesulaukiam tada. Aš čia tėvali, aš čia. Papildytų mūsų gretas.
sakyk, kodėlgi nepanoro aplankyti. Jis būtų atvykęs, jei būtų galėjęs. Nėra šiandien jo čia, tad pasidžiaukim, kuo turim. Galbūt galėtų jis atvykti vėluojančių kiek lėktuvų, kuris į mūsų pusę lekia. Tik pasvarstyk, gal būtų dar geriau. Jeigu negali, tad nelaukim jo, nes tuoj pradėsim abejot, ar jūs pasilgote, ar tik norite naujų žinių iš užjūrio kraštų. Aišku, kad ne, kaip mes tavo broliai galėtume būti tokie abejingi. Kasgi tavo išrinktasis, dėl kurio tik metų gimtinę užmiršai. Nepatinka man ta priekaišto veida, kai kalbant apie mano vyrą. Pasirinkimas, palikti buvo mano. Bet pasakyk mums atvirai, ar prieštaravo jis labai, kai pajutai tą baisų norą išvysti gimtą žemę ir vėl pamatyti žmonės, su kuriais užaugai. Kas per klausimas iš viso, jūs girdite savi nors kiek? Nepyk, juk žmonės kalba čia, kad tie, kurie už jūrų gyvena ir puošęs baltais sauriniais. Sakyk, o rengiasi jis kartais nelygiai taip baltai. Vis tiek jūs abieji, prašau, neverskite gailėtis, kad atvykome, aš taip seniai čia nebuvau. Išeikime kažkur, prašau, aš taip norėčiau prisiminti, kas dedasi už buto sienų, kol dar laukia šiek tiek šviesų. Žinoma, savaime suprantama. Jokio pasigailėjimo,
mano vienas saugus, kaip baltų nobilėlių medus. Vaikus, kaip aguonų pienas, saldus, kaip baltų dobilėlių medus. Kraujo kerštas vaikus, kaip aguonų pienas, saldus, kaip baltų dobilėlių medus. Kraujo kerštas vaikus, kaip aguonų pienas, saldus. Baltų dobilėlių medus. Kelmai. Tai tu kaip įspėjai,
Thank you.
Šis kosmo kaltės kryžius.
Dailininkams, muzikantams ir šokėjams, kurie susivienyje ir pasitelkė mokykloje sukauptas žinias, kuria bendro operos paveikslą. Šiais metais jums pristatome operą Drebulė, sukurtą remiantis lietuvių liaudies pasaka Eglė Žalčių karalienė. Tai yra didžiulis kūrybinis sumanymas, kurį dedikuojame Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo šimtmečiui. Nuoširdžiai norėtume padėkoti mūsų remėjams, prisidėjusiems prie šio didelio kūrybinio projekto. Sauliaus Karoso labdaros ir paramos fondui, Mikalojaus Konstantino Čiurlionio fondui, Audinių pasauliui, Grimo akademijai, Le Bonjour, Berner, Scenos techniniai servisui, Mari Puskunigiai, Almai Puskunigieniai, Artūro Mano Kapiakų. Taip pat labai dėkojame Gražinių šeimai, Patricijai Rukšytytei ir Irenai Mikulevičiūtei už pagalbą. Iš visos širdies dėkojame mūsų auklėtojams, kurie ne tik palaikė tikėjomomis, bet ir nuolat padėdavo iškylus sunkumams. Nuoširdžiai dėkojame mūsų mokyklos ir šokio teatro administracijai ir muzikos skyriaus vedėjai Eglei Čiobotinei.
Tačiau labiausiai norėtume padėkoti mūsų mokyklos direktoriui Romualdui Konradui. Dabar norėčiau pristatyti kūrybinę grupę prisidėjusią prie operos kūrimo. Į sceną kviečiu ir šokėjus ir choreografes Gabrielę Bagdonaitę, Urtę Groblytę ir Brigitą Paškevičiūtę. Visą mūsų kompozitorių komandą. Adomą Gražinį. Jokūbą Šrumberį. Kasparą Jokūbą. Natalį Kazlauskaitę ir Aušvydą Kiščiūną. Mūsų sceną dainavo mokyklos kamerinis ansamblis. Garso režisierius Kasparas Eidukonis. Kviečiu taip pat ir dekoracijas gaminusią komandą. Libreto scenarijaus autorius ir scenografas Andrija Puskunigytė ir Greta Eimulytė. Projekcijų dailininkas Linas Čepanas. Kostiumų dailininkas Ilja Konovalov. Mūsų vadybininkė Kornelija Dorai Jolanta Sitin. Maketuotojas Salvijus Misevičius. Šviesų dailininkai – Marius Apanskas, Valerija Gniaušėva ir Nojus Skudova. Mūsų režisieriai – Paulius Novikas, Valerija Gniaušėva. Rosvita Miškinytė ir Abigailė Jančytė. Dirigentės ir meno vadovas Natalija Kazlauskaitė ir Aistė Krivickaitė. Atliko Nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos orkestras.
ir koncertmeisterė Elena Matvilė Kirdeitė. Tarnaitės vaidmenį įgyvendino Beatričė Tilaitė. Trys Eglės broliai – Jokūbas Švambaris, Benas Gocintas ir Laurynas Jokūbas. Erikas Žilaitis. Beržas Tautvydas Kairys. Ąžuolas Deividas Kairys. Padaryti, padartina pasiimti savo drabužius, kadangi drabužių neužsidarys.